Esu Jonė, man 22, studijuoju kūrybinės industrijas Vilniaus Gedimino technikos universitete ir turiu idėją tokią, kurią dabar bandau įgyvendinti, tai dovanoju draugams ir pažįstamiems arba net nepažįstamiems galėčiau skaityti žmonėms dovanas. Tai darau dėl to, kadangi aplink mus yra pakankamai daug liūdesio, manau. Ir tiesiog noriu pamatyti ir iš žmonių gauti tą nuotaiką ir šypseną. Kaip aš sakau, pagrindinis dalykas yra, kad aš pamatyčiau dar vieną šypseną per savo savaitę darbo. Tai turbūt dėl to. Įsimintiniausias gal buvo, kai vieną merginą nusivedžiau į koncertą. Jinai dėl jo atvažiavo iš Kauno. Ir mes po to kartu grįžom į Marijampolę, kadangi mes abi iš Marijampolės, tai gal įsimintiniausias buvo šis. Nes kiti būna, tu susitinki, atsigeri kavos, pasikalbi, nu ir iki. Padovanoji tą dovaną, padarai nuotrauką, kas pas mane yra sąlyga, ir išsiskiri. Tai gal tas buvo toks įsimintiniausias. Bet aš galvoju, kad aš dovanodama kažkam kitam gaunu ir savo. Vien tai, kad gaunu pažintį, gaunu labai gerą nuotaiką ir man pačiai yra toksai net jaudulys, kai tu kitą kartą pirmą kartą susitinki su žmogum ir įdomu, ką jis tau papasakos. Ir yra labai geras dalykas tas, kad labai daug sužinau naujo. Nes tie visi žmonės yra iš skirtingų sferų, jie skirtingus dalykus veikia gyvenime. Tai labai įdomu yra sužinoti iš jų kažką tokio, nu, istorijas ir dar panašiai. Pozityvo aš stebiuosi žmonių. Walk with me, tell me a story, let it all out.